Šią savaitę 7 Kauno dienose. Aš kaip vaikščiojau per tą tiltą, taip ir vaikščiojau iki šiol. Tikriausiai kauniečiai pasiilgo gal kitokios politikos, gal nori pabandyti, kaip būtų kitaip. Jis turėjo tiek daug energijos savyje, tiek vitališkumo tokio. Atrodė, kad, žinot, atidarai vienas duris, už tų durų dar yra vienas. Turim didelius reikalavimus savo dėl išsilavinimo, dėl naujausių žinių, dėl darbo atlikimo. Turtas gatvėje negulės, koks jis bebūtų, ir mes turim iš jo daryti žmogų pilietį. Kas mato drugelį, o kas mato įsižergusį diedą. Kažkaip, žodžiu, į tą teatrą galima pažiūrėti visai.